Kapiškio pagrindinės mokyklos mokiniai ir mokytojai kasmet dalyvauja pratybose, imituojančiose gaisrą ar kitokį ekstremalų įvykį mokykloje. Tik šiais metais jos vyko ne birželio mėnesį, o įpusėjus rugsėjui. Šio mėnesio 16 dieną mokomasis taktinės pratybas mokykloje surengė Panevėžio apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos Kupiškio priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Valstybinės priešgaisrinės priežiūros poskyrio pareigūnai iš pat ryto atvykę į mokyklą, mokinius ir mokytojus mokė naudotis ugnies gesintuvais, rodė filmus, kaip elgtis gaisro metu, kaip naudotis gesintuvais, kitą filmuotą medžiagą, susijusią su gaisrų priežastimis ir prevencija. Akcijos Būk saugus moksleivi metu buvo pristatyta ugniagesio gelbėtojo profesija, stengtasi ją sudominti, mokiniai paskatinti ateityje ją pasirinkti. Nuskambėjus ilgam skambučiui ir trims trumpiems, mokiniai žino, kad tai gaisro pavojaus signalas. 120 mokinių ir 25 mokytojai sparčiai bet tvarkingai evakavosi į buvusio vaikų darželio kiemą. Atsakingas už priešgaisrinę saugą mokykloje direktoriaus pavaduotojas ūkiui Virginijus Kaušakys paskambino bendruoju pagalbos numeriu 112 ir pranešė apie neva kilusį gaisrą. Prie mokyklos vienos po kitų atvyko gaisrinės autocisternos su ugniagesiais. Pratybose dalyvavo Kupiškio savivaldybės priešgaisrinės tarnybos Skapiškio, Šimonių, Alizavos ugniagesių komandos.
Kol mokiniai saugiai laukė darželio kieme, mokykloje buvo atlikta žmonių paieška ir evakuacija iš uždūmintų patalpų, nustatytas gaisro židinys, užgesintas tariamas gaisras, išgelbėti 4 mokiniai ir 3 mokytojai. Kurio laiko mokiniai galėjo stebėti, kaip dirba ugniagesiai gelbėtojai, kokią įrangą jie naudoja, kaip jį veikia, susipažinti su ugniagesių gelbėtojų saugos priemonėmis, apsauginiais drabužiais, suspausto oro aparatais.
pratybų pabaigoje visiems buvo įdomu pamatyti, kaip mokyklos kieme buvo karpomas automobilis ir gelbėjimas jame įstrigęs žmogus. Susirinkusiesiems buvo išsamiai papasakota apie gelbėjimo darbus, atliekamus autoavarijų metu. Kad nepasiverstų, kad atliksim karpimo darbus, jisai kad nejudėtų, kad nesukeltų papildomų žalojimų nukentėjimų. Nes dažniausiai žmonės būna panikai, jie panikuoja, bando plėšyti patys išlipus automobilio. Ir tai gali lengvų judės į kampelį, stiklas gaunytas, saugo kitą kis dabar. Parodės. Padarysim pieną, spoko nuėmimą, darbą su nukentėjimu. Su skaičiom 3 kelsim. 1, 2, 3. Paimam. 1, 2, 3. Keliam. Lekom, laikom nugarą. 1, 2, 3. Amare, Vietoje 7 šakupa 0,10 mėlykai perima nukentėjusius. Nukentėjusius nejaučia apatinės kūno žalės, kai suprato. Nu va, dėdė jau stabiliai. Paimant darbą medikam, jie išvažiuoja. Nu jau būtų darbą. Viskas daroma su komanda, kad jie kelsų vieną, antrą, kiekvieną į pusę kelsų. Net ir mažiausiems pradinukams, kurie atrodė truputį pavargę, daug džiaugsmo suteikė galimybę praktiškai išbandyti ugniagesių gelbėtojų naudojamus švirkštus ir dėvint apsauginius drabužius, užgesinti tariamą gaisrą, kilusį mokyklos kieme. Medžių viršūnė siekianti vandens čiurkšlė
saulėtą dieną danguje nupiešė ryškę spalvę vaivorykštę. O po renginio prasidėjo piešinių konkursas Ugniagesių gelbėtojų darbas. Mokinių piešiniuose ir plakatuose atsispindės šios įsimintinos dienos įspūdžiai.